Labą dieną. Šiandien turime susitikimą su viena iš dėstytojų, Romualda Truncienė. Todėl labai norime padėkoti už šį susitikimą, kad nepasididžiavo ir sutiko su mumis pasikalbėti apie sausio 13-osios įvykius, nes mums labai smalsu sužinoti įsimintiniausias akimirkas, kadangi tuo laikotarpiu dar nebuvome, mes net gimę. Tai galbūt galėtumėt pasidalinti įsimintiniausiais įvykiais iš jos dienos? Tiesą sakant, žinoma, su didžiausiu malonumu ir džiaugiuosi, kad jūs mane pakvietėte. Ne taip jau dažnai, tiesą sakant, kviečiate. Galbūt ne visi studentai ir žino, kad šitame fakultete dirbo be manęs dar du žmonės, kurie irgi buvo apdovanoti sausio 13-osios medaliu. Tai yra Milda Kunčinienė ir Juozas Kontautas. Jie dabar jau pensijoje yra ir kai šiandien mane pakalbino pasidalinti įspūdžiais, tai aš pagalvojau, kad tikrai mūsų karta tuo išeis ir liks nieko ir nežinantys studentai, kas čia vyko, kaip čia buvo. Ir iš tikrųjų geriausia išgirsti informaciją iš tų žmonių, kurie yra tikrai dalyvavę, tikrai matę, tikrai buvę. Tai todėl man tikrai visai smagu su jumis pasidalinti įspūdžiais. Tikrai man likimas davė didelę dovaną. Didelę dovaną, nes mačiau aš labai daug įvykių, praktiškai dalyvavau nuo pat atgimimo pradžios veikloj įvairioj. Kadangi tais laikais dainavau tokiam žymiam tais laikais universiteto ansamblyje Ratiliu, tai mes dalyvavom visur ir man viską teko pamatyti. Žodžiu, mes dalyvavom ir roko maršuose, kurie buvo. Mes dalyvavom mitinguose, aišku, su šeima dalyvavom, tai čia tiesiog buvo didysis smagumas. Toliau mes padarėm porą tokių politinių išsišokimų, tai yra 88 metais dalyvavom koncertuose Ženevoje ir ten išdrįsome išsitraukti tautinę vėliavą, kol tarptautinis skandalas beveik kilo. Toliau teko dalyvauti Gaudeamus studentų šventėje, man irgi atrodo 88 metais, kai pirmą kartą buvo Kalnų parke iškelta, studentai patys ištraukė trispalvę vėliavą. Toliau teko dalyvauti Baltikoje, kur Latvija kėlė savo pirmą kartą vėliavą, karuogą savo gražųjį. Nu, žodžiu, visą laiką buvom tam veiksme, visą laiką buvom kažkur šalia. Ir kartu dainavom ir su Veronika, ir su Antimi koncertuose, tada buvo kaip tik folkloro ir roko toks susivienimas geras, toks smagusis. Va, ir taip mes atėjom visai netyčia iki sausio 13-osios, nes reikėjo tiesiog, nu, būtina buvo dalyvauti. Nes kitaip namie buvo sėdėti kur kas sunkiau, negu eiti į šitą šaltį, tiesą sakant, šalta žiema nebuvo tada, apie nulį buvo visą laiką tokia, pateškenanti tokia žiema. Bet namie būti ir nežinoti, kas aplinkui vyksta, tai buvo tikrai, tikrai sunkesnis reikalas ir todėl visi, kas galėjo, kas turėjo kokią nors progą, tai eidavo arba prie aukščiausiosios tarybos dabartinių Seimo rūmų, arba eidavo prie televizijos bokštų, arba eidavo prie radio ir televizijos komiteto, nes spaudos rūmai jau buvo užimti prieš kelias dienas. Ir ten buvo pradėtas pirmą kartą. Tiesą sakant, visos tos minios žmonių tikriausiai nelabai tikėjosi, kad išdrįs tokiai miniai kažką daryti. Ir todėl kažkokios pirmapradės baimės tai tikrai nebuvo. Prieš tai naktį mes buvome prie bokšto, o kaip tik iš sausio 12-osios į 13-ąją naktį, sakome, einam prie televizijos komiteto, ten net palyginti nedaug žmonių, reikia pabūti, na ir tiesiog mes ir nudrožėm. Ir buvo tenais katilas su arbata didelė, buvo dainuojančių žmonių nemažai. Ir, žodžiu, mes laukiam jau į 12 valandą naktis ir pradedam maždaug po 12 pasigirsta, girdim, kad važiuoja tankai. O jų buvo pilnas šiaurės miestelis. Va, ir tiesiog palei upę girdim atgriaudėje. Na, kažkaip galvojam vis tiek, galbūt nieko baisaus nebus, bet paskui žiūrim, iš šalia tų tankų atvažiuoja tokios dengtos mašinos, kur užrašyta buvo liūdi, tai yra žmonės. Ir iš tų mašinų, šalia tų tankų, pradėjo šokinėti tokie kareiviai.
labai gerai užsimaskavę, labai gerai apsirengę, beveik veidų praktiškai nematyti. Ir kai tankas pervažiavo per tokią karinę virtuvėlę, kur arbatą dalino, tada mes supratom, kad jau čia kažkas jokiais nebekvepia. Ir, nu, tiesą sakant, tos kariškos patirties ir ta visa minė neturėjo. Ir nors ten buvo ir vijukų nemažai, ir jie buvo tarnavę tarybinėje armijoje, kažkas sukomandavo, rikiuojame, sakė, nes tą minę kažkaip reikėjo suvaldyti. Ir žodžiu, taip atsitiko, kad ta mūsų visa komanda dainuojanti, vėl tas pas mano ansamblis mylimiausias ir visi draugai iš to ansamblio. Žodžiu, mes taip atsidūrėm, tiesą sakant, pirmoji linijoje. Atsidūrėm pirmoji linijoje, sustojom į gretas ir šitie žalieji žmonės iš tų automobilių pradėjo tiesiai eiti į mus. Tai mes ir maždaug buvom toje vietoje, kur dabar yra kalnelis tas pastatytas ir šiemet, man atrodo, paminklą rengėsi ten atidengti. Tai va, tada to kalnelio nebuvo, tai kažkokia plynė man akysi stovė ir tiek. Tai va, ir tie žmonės pradėjo eiti, išsitraukę ten tuos savo visus automobilius, nu, žodžiu, pilnai ginkluoti tie žmonės. Ir jiems reikėjo kelią prasiskirti, o mes stovėjom. Ir tada, ką daro šitie kareiviai, jie meta paketus tuos degamosius, kitaip sakant, kad išgąstintų, kad pasidarytų savo kelią. Nu ir taip atsitiko, kad tas vienas paketas sprogo visai netoli nuo manęs. Ir aš, tiesą sakant, nelabai ką ir prisimenu, aš tik pamačiau žybti ir manęs nebeliko, tiesą sakant. Na va, ir kai jau atsipeikėjau, tai nežinau, kiek ten laiko praėjo, ten 10 ar 15 minučių. Tai mes pradėjome keltis nuo tos žemės. Vienas pažįstamas iš ansamblio priejo, sako, Roma, keltis, jau visi atsikėlė, sugėdino mane. Nu, ir tada pradėjau ropštis. Ir žiūrim, jau tuo metu jau daužė langus, jau buvo jau prasiyrę iki pat pastato. Tai va, tai tokios mano patirtys, tiesą sakant, baimės nebuvo, kaip kartais klausiau, ar ten baisu buvo, nebaisu. Žinokit, nebuvo baimės. Galbūt nespėjom išsigąsti, net nežinau, bent mano atveju. Bet buvo baisus pasiutimas, baisus piktumas. Kaip čia taip gali būti dabar, kas čia dabar vyksta? Ir kodėl čia šitie žmonės eina staiga per tas galvas lipo? Tai tiesą sakant, iš manęs, tai iš mano aprangos, tai nelabai kas liko. Apdegiau gerokai nuo to paketo šokusio. Ir dar kažkoks vienas niekšas koja mane užmynė, tai dar buvo mėlynė 40, nežinau, kelinto dydžio ant kojos, tokia ilgai gyjo. Tai nežinau, mano tikriausiai angelas sargas labai puikiai darbavosi, aš tiesiog jam esu dėkinga, nežinau, kam dėkoti už tokį laimingą atsitiktinumą, nes galėjo vaikis kur kas prasčiau. Tai va, tai tokie mano prisiminimai iš tos nakties ir, nu ką, aš džiaugiuosi savo draugais, džiaugiuosi savim, kad neišsigandau, kad nepabėgau. Ir iki šiol aš labai myliu tuos visus žmonės, kurie ten buvo su manim kartu. Ir iki šiol mes kažkada niekad nešnekam apie sausio 13, nežinau. Bet tas jausmas tas tokio tikrų žmonių patikrintų, tikrų draugų patikrintų, jis yra likęs. Ir tiesą sakant, mes dar pamatė, kad jau ten nieko, jokio daugiau, nieko mes negalim padaryti, mes sėdame į mašinytę ir mes nuvažiavom prie aukščiausiosios tarybos. Pasižiūrėti, kas ten vyksta. Tai žodžiu, ten buvo labai daug žmonių, tai tiesiog neapsakomai, kadangi mes jau buvom gavę tą kovos krikštą, tai mes supratom, kad jeigu netyčia kas nors šaudų, tai sakykime, patrankos ar kas nors ar tankai šaudytų, tai būtų daugiausiai žalos būtų padaręs tik laiko, jie būtų kritę ant galvų žmonėms nuo pastatų. O tada aš dirbau elektronikos fakultete, dabartiniam kolegijos. Tada buvo aukštesnioji elektronikos mokykla ir ten buvo labai daug mano studentų. Ir aš prisimenu ir iš lietuviškų grupių, ir iš rusiškų grupių. Žodžiu, ten niekas nebežiūrėjo, žodžiu, žmonės ne pagal tautybę, bet pagal savo vidinius pojūčius. Ėjo, darė. Taip pat, tokie mano įspūdžiai. Aš tikrai laiminga, kad man gyvenimas davė šitą šansą išbandyti save, pasitikrinti aplink save esančių žmonės.
Lyg ir viskas, gal kas nors paklausko, nors tu. Ką jautėte tą minutę, kada į jūs ėjote kareiviai? Tai sakau, aš jautau didesnį pyktį negu kažkokią baimę, bet dar kažką. Tiesiog... Nebuvo noro bėgti. Nebuvo noro bėgti tikrai. Ai, tiesa, dar atsinešiau, kadangi nelabai jūs matot šitą visą medalį, aš kartais per sausio 13 jį užsisegu. Taip grinai tokiais auklėjamaisiais tikslais. Tai aš pasižiūrėjau, aš tiesą sakant, šiandien pasižiūrėjau, kas iš tikrųjų ant jo pavaizduota. Ant jo pavaizduotas angelas sargas, žino, kita angelas su žmogu. Ir parašyti labai gražų žodį. Buvome, esame ir būsime.